Tai ką, labą dieną. Mūsų laukia sekanti kelionė, šį kartą į Lietuvą ir šį kartą lėktuvu. Vakar Frankfurto oro uosto darbuotojai streikavo ir buvo nukencelinta apie 1000 skrydžių. Tikėkimės, kad viskas bus normaliai. Todėl, kad aplamai jau, aš nežinau, kelis mėnesius viskas labai vėluoja visi skrydžiai. Todėl, kad darbuotojų oro uoste trūksta, visi po koronos nori atostogauti, skristi ir panašiai, mes tame tarpe. Tikėkimės, kad nereikės sėsti mašiną ir važiuoti į Lietuvą. Būsime ten 10 dienų, norai bus krikštynos, nu ir dar pabūsim žinoma Vilniuje kažkiek laiko. Na ir šitos kelionės pradžios segmentą irgi nusprendžiau nufilmuoti dieną prieš, kad nebūtų kaip praeitą kartą, jog atsikelsiu, nežinau, 6 ryto ir visas susimastęs apie tai, kaip ką reikia nufilmuoti, paliksiu savo dokumentus arba dar kažką namie. Tiek žinių, pasimatysim rytoj oro uoste ir tikėkimės, kad lėktuve irgi. Gerai, sėkmės. Štai mes ir atvažiavome į oro uostą. Sekėsi visai normaliai, tik tai buvo stilpami taksą su mūsų visais lagaminais. Oro uoste žmonių daugokai, pagrinde labai daug prie visur security ir panašiai ten, kur eilės reikia stovėti. O čia jau prie vartų tai viskas normaliai. Aišku, mums žiauriai pasisekė, kad su vaiku mes visur galime eiti be eilės. Kas yra visai nice. Žiūrėk, lėktuvą atvažiavai. Būtų buvęs geras kadras dabar timelapsui, nes lėktuvą tą didžiulį čia stato jau dabar. Gerai, kad aš nustojau filmuoti. Gerai, vienu žodžiu, tai ką? Panašu, kad skrisim ir panašu, kad greit pasimatysim Lietuvoje. Pagaliau atvažiavom pas Ievą į sodybą. Man atrodo, čia buvo mano blogiausias skrydis gyvenime, todėl kad mane žiauriai užsupo. Paskutinės 40 minučių tai buvo tokios turbulencijos, kad vienu žodžiu, ne tas, kad stipriai kratė, tas lėktuvas tai parė aukštyn žemyn. Nora irgi tada jau pradėjo verkt ir galų gale, žodžio, abiem mums buvo bloga. Rytoj bus Noros krikštynos, o šiandien va, biški dar čia čilinam.
krepšiniams praėjo labai gerai, buvo tikrai smagu, o šiandien važiuojam į Zarasus. Ar nesu ten buvęs, pažiūrėsim, kas gero. Aš ir Vilniuje. Pabuvom pas Jėvos sodyboj, atšventėm Noros krikštynos, dar buvom nuvažiavę į Zarasus, smagiai praleidom laiką ir tada aš autobusu atvažiavau į Vilnių. Šiandien yra trečiadienis, o Noros su Jėva atvažiuos penktadienį. Tai aš dabar turiu porą dienų čia susitikti su draugais, pasivaikščiot po miestą. O šiaip per tas krikštynas, per buvimą sodyboje, mes pastebėjom, kad jos miegas suprastėjo, o jos miegas suprastėjo todėl, kad pasirodo, jai išdygo du dantys. Kažkurį tai rytą jinai gėrė vandenį iš stiklinės ir tiesiog pradėjo dantys dugžėti į stiklą. Pasižiūrėjom, kad jo yra du dantys. Tiek žinių, einu aš toliau vaikščiot ir žiūrėt, kas čia naujo. Ne, aš filmuoju. Tai vidasik bus, ne, po to? Ja. Kelionės? Ja. Aš bus ir ne. Paskutinė diena čia, rytoj skrydis namo, viską nuveikėm, ką turėjom nuveikti, turėjom gražią šventę, buvo fainos krikštynos, fainas pasibuvimas Vilniui, susitikom su visais žmonėms, su kuriais norėjom susitikti ir dabar paskutinės dar porą dienų atvažiavom pabūti sodyboj, bet jau rytoj skrisim į Vokietiją. Tai turbūt pasimatysim rytoj iš oro uosto, gal būt ir jau tada Vokietijai. Tai iki!
O, ir jūs čia. Kaip matot, mes jau namie. Aš galvojau, kad šito paskutinio pašnekėjimo segmento nereikės, todėl kad viską gan gerai apipasakojau video eigoje, bet dabar... Žodžiu, mes grįžę esame jau apytiksliai 4 dienas. Kai mes grįžom, mes tikėjomės, kad mes norai galėsim duoti jos pasilgtų žaisliukus, galėsim chillin, todėl kad jinai Lietuvoj jau patapo gan tokia savarankiška. Bet gavosi atvirkščiai. Mes grįžom į Vokietiją, mum pastoviai reikia su Nora užsiimti. Toks jausmas, kad jinai sugedo per šitas atostogas truputėlį. Jinai sunkiau migdoma ir dažniau naktį kelia. Keliasi kas 2 valandas dabar naktį kažkodėl. Aišku, dabar po skrydžio praėjo apytiksliai 4 dienos ir jau dabar viskas normalizuojasi. Jau vakar buvo tvarkoj. Tai galima sakyti, 3 dienas po mūsų kelionės jinai buvo tokia biški išmušta iš vėžių. Matysim, kaip bus toliau, nes toliau mūsų laukia už poros mėnesių, net ne už poros, už pusantro, dar viena kelionė, tik šį kartą jau tikros atostogos. Matysim, kaip mūsų vaikas atrodys dar po pusantro mėnesio vėl keliaujant. Tai žodžiu tiek ir iki kito karto. Ate. Editinu vidasą.